Aš manau, pirmą kėlinį, aš manau, žaidėme gana gerai ir manau, turėjom persvarą, didelę persvarą, bet na, varžovas gynėsi visą komandą ir kaip bebūtų, ir aikštės kokybė ne pati geriausia ir tikrai vargom. Tikrai buvo neramu, tų momentų kaip ir turėjom ir nemažai skersuotų kamuolių ir didžiausia problema, kad na, tie momentai net nu, varžovų vartininkų net nereikėjo kažką tai ten traukti, tai nepataikydavom į vartus. Bet na, fantastinis įvartis į rūbinę, kuris na, šiek tiek palengvino mūsų kaip ir dalį šitam stadione. O antras kėlinys, na, tai be abejo, varžovas persistė, kažkiek tai norėjo daugiau atakuoti, bet na, smūgių daugiau, manau, atlikome mes. Bet kai visą laiką, nežinau, paskutiniu metu turim tos momentus, bet jų negalim išnaudoti, nepataikom į vartus. Ir taip, varžovas turėjo mirtiną progą, galiu sutikti, ir nors ir Aleksas įmušė į vartį, bet manau, rungtynių žaidėjas šiandien yra Ignas Plukas.